Pirmiausiai, tai ačiū fanam už palaikymą ir tokį gerą palaikymą, nes matom tikrai, kad visi supratom, kokios tai svarbios šitos rungtynės mums ir fanams, taip kad tikrai didelis ačiū jiem ir ta atmosfera tikrai padėjo žaidėjam tais sunkiais momentais, nes jų buvo. O žaidėjam svarbiausia, kad darė dalykus tai, ką reikėjo, apie ką kalbėjom, laikaisi disciplinuotai plano, kada tada viskas vyksta taip, kaip nori. Ir aišku, pagrindinis dalykas tai puolime mūsų klaidos, ką Limože padarėm 18 berods klaidų ir jiem atidavėm 20 taškų vien iš to. Šiandien 4 klaidos, tai yra, manau, labai solidus, labai geras skaičius, ypač žinant, kad jie yra atletiška komanda. Kitoj pusėje, puolime, manau, tikrai tas agresyvumas, kurį norėjom atakuoti kai kuriuos žaidėjus, tai buvo labai, labai gerai. Ir tas stojimas prie baudų metimo linijos vėl tai buvo labai gerai. Treneri, gal tas pralaimėjimas Kėdainiuose šiek tiek sukūrė, žadino komandą? Žinot, manau, visada kažkokie taip pralaimėjimai, jie visada to supurto. Tokio būna. Taip, turėjom video peržiūrą, turėjom, analizavomės kaip ir visada. Šitom rungtynėm ruošimės kaip ir visom kitom, nes mes suprantame, mes nesam komanda, kuri galim atsipalaiduoti ar išeiti ne 100% susikaupę ir tada, jeigu taip išeisim, būsim nubausti, kaip atsitiko Kėdainiuose. Taip kad čia, manau, tai buvo jau istorija tie Kėdainiai, šitos rungtynės buvo, vyrai išėjo tikrai su labai aiškiom idėjom, ką norim žaisti, tas buvo svarbiausia. Pako Krūtas, kaip ir tą keldę, tai pataikė fantastišką metimą su pražanga, jūs akimis kaip ta ataka vyko ir ar pritarėt, kad tai rungtynių lūžis tada įvyko? Visada tokie duoda, tokie momentai labai turi didelę įtaką, psichologiškai paprasčiausiai. Patys pamenot, pirmoji pusė, kada atrodė jau tas mūsų ta persvara tokia apčiuopiama, yra jie 4 tritaškius iš eilės įmetė. Vėl toksai jie tokį turėjo kaip sugrįžimą į rungtynės tokį lūžį. Tai vėl Sanfordas fantastinius metimus tikrai sunkius sumetė kelis, vėl jie rungtynėse tose. Bet sakiau, čia vėl tos vienos iš tų rungtynių, kaip su Loko buvo irgi čia, kad nelūžo mes. Mes laikėmės kantriai to, ką norim, atakuojam ten, ką norim ir taip toliau. Faktas, kad tokie metimai jie psichologiškai jie labai svarbus. Kalbate apie Krūzą, ar jis žaidžia taip, kaip norėtumėt, kad jis žaistų? Manau, kad taip norėtume tikrai. Paprasčiausiai atakavom su juo situacijose, kuriuose norėjom, kartais kai kuriuos žmonės ir šiandien tikrai jisai labai gerai išnaudojo tą situaciją. Deividas Sirvytis trečias rungtynės iš eilės pradeda starto penkete, bet Jarno Butkevičius, kokia idėja ir kaip jam pavyksta išpildyti? Idėja pagrindinė yra tokia, kad norim prie kemo, esant aikštelėje turėti trečioje pozicijoje metiką. Tai yra pagrindinė idėja, tada, nes mūsų žaidimas su Arnui reikia tos erdvės daugiau, su kemo tos erdvės yra mažiau, nes mes norim žaisti su juo truputį kitaip nei su Aimu. Tai žiūrim daugiau iš gynybinės pusės su kemo, o iš puolimo pusės mums Deivis tinka šitoje situacijoje. Ne, ant kelinio pabaigoje buvo, jie įgyto laiko ten lyg ir vardo, kad tada 10.3 taškai vienas pražanga, kiek buvo tada neramu, kad jie gali pajausti ritmą po tokios pusės. Tai toj atkarpoj tai ir buvo tas, ką mes pametėjom savo drausmę. Akcentas didžiausias ir buvo jų atletiškumas. Jų atletiškumas gynybai, kuris jiems duoda perimtus kamuolius ir lengvus taškus. Mes šitą turim susitvarkyti. Antras dalykas, didžiulis tas pointas buvo ant jų tritaškių metikų, kad tritaškių metimų jų metikų. Nes jie turi labai išreikštus 3 žaidėjus, kurie kaip Inzervini, tarkim, meta 36 tritaškius ir 9 dvitaškius. Tai jau čia nereikia, nieko nereikia, reikia jį versti, mesti tik dvitaškius. Tuo metu jisai įmetė vieną tritaškį ir vieną tritaškį su baudu. Tai reiškia, tu nesi drausmingas gynybų. Pirmiausiai individualioj gynybų. Tada jau žiūri sistemą. Čia sistema nesigins, turi individualiai gintis. Lūžimo momentu ketvirtam kelinį, trečią vidurį, Holovys atėjo ant suolo, 7 atrodo visai
kur gražu, bet jis turėtų pastabų visiems, ko jis nevykdė. Ne, paprasčiausiai žiūrim su tu yra mes tikrai jisai daug kitiem ieško ir daug sukuria gerų situacijų. Jis yra tas žaidėjas, kuris gerai, mes iš jo nereikalaujam labai daug taškų, bet jisai tikrai gerai kuria kitiem. Ir tą norim iš jo ir jis tikrai dideli mūsų daug taškų pelno po jo perdavimo. Turi jisai ir tų, kurie man labai patinka tie ledo ritulio, tie asistai, kur gerą sprendimą padaro ir po to kažkas tai asistą padaro. Tai yra jo sprendimų ir tai yra, jisai geras tame yra labai, jisai nemedžioja tų asistų tik tai. Faktas, kad nu, žingsnis po žingsnio, manau, norėsim į kai kuriuose rungtynėse ir norim, kad jisai būtų tas, kuris daugiau atakuotų, priklausomai, ką žaidžia gynyboje priešininkai ir kokius nu, mečiapus su kuo prieš ką žaidžia. Ne, jisai, ten, pagrindė tai viskas buvo dėl gynybos. Europos reikia pergalės šilės, kaip keičiasi situacija ir kaip perminuotų šansų žiūrint tolyn, kas lygi? Niekas nesikeičia. Niekas nesikeičia, nes kitos rungtynės bus vėl svarbiausia. Taip kad, kaip sakau, žaidžiam su varžovais, kurie yra mūsų pajėgumu arba stipresni ir visada norim, nu, norim sužaisti. Svarbiausia sužaisti taip, kaip mes galime ir norime, kaip suplanuojame. Tai yra. Tu gali pralaimėti, bet tu žinai, kokiu stilium tu žaidi ir tu žinai, kodėl tu pralaimėjai. Dabar tikrai visų loko ir čia tikrai viskas buvo taip, kaip, nu, kaip norėjom. Paminėjot perimtus kamuolius Limožo, šiandien nulis, nepamenu tokio skaičiaus Europos taurėj. Ar viskas čia remiasi jūsų paminėtą discipliną ar kažkas dar daugiau? Aišku, disciplina. Aišku, disciplina. Eliminavom, aišku, tuos... Gal ir truputį nežaidėm tų derinių, kur yra kažkiek rizikos perdavimuose, arba tų perdavimų yra daugiau, daugiau tokius, kaip sakau, tų pointų ten, kur norime. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt viskas aišku.